Sveiki visi, čia Auto Gamers. Mes grįžtume prie video kūrimų, bent jau aš, apie Martyną dar nežinau, ar jis grįš ar ne. Bet šiandien žaisime Craft the World. Čia žaidimas apie išgyvenimą. Jūs atsirandate pasaulyje, kuris sugeneruotas random. Nu, belen kaip sugeneruotas, va kaip matot. Reta nepasitaikys toks pat žemėlapis niekada. Jūs turite iš pradžių vieną nykštuką, kuris atsiųstas žlungančios nykštukų imperijos. Ir jūs turite įsikurt ir išgyvent monstrų antpolius ir pačius monstrus, nuo pačių monstrų apsiginti. Taipogi jūs turite rinkti resursus, pasinėti. Šiam žaidimui yra du režimai. Išgyvenėms ir sandbox. Na, žodžiu, smėlio dėžė. Smėlio dėžės nėra, viską gali daryti iš karto. Nėra pribojimų. O tarp išlikimo jūs turite išradinėti viską, vykdyti misijas ir taip toliau. Čia yra trūkumas tas, kad receptus reikės pačiam žinot. O čia juos išrasite. O kaip matote, yra trys pasauliai. Čia yra pats lengviausias ir pats mažiausias. Čia jau sunkus ir normalus. Čia pats didžiausias ir... Vieną žodžiu. Čia labai užnėsta, nes vis sninga ir negali statyti bazės, nes visi apsninga ir susidaro toks kalnas sniego. O čia tiesiog kaip žemė. Lietus, taip toliau. Pradėkime. Va, kaip matot. Va, atsirado žmogeliukas. Įsakom jam parinkti uogų ir... Va, jūs tiesiog nurodote, jūs tiesiog nešite, jūs tiesiog duodate nurodymus. Bet jūs galite žaisti tiesiogiai. Kai matai, iš pradžių jūs turi akmeninį peiliuką, iš kurią mažai naudos. Jūs čia galite su šituo... Uždėti daiktus ant nykštukos, čia galite va, jūsų resursai. Va, čia jūs galite gaminti daiktus. Iš pradžių mums reikia pasidaryti akmeninį kirtiklį, kad galėtume greičiau priskasti akmens. Akmuo čia labai svarbus pradžiai, o čia va parduotuvė, kurios už pinigus galėsite nusipirkti daiktų. Kai matai, čia yra visokiausių daiktų. Kai matai, ta akmeninis peiliukas tikrai nieko gero man kasinėjant tą akmenį. Surinkti 10 akmens, iškasti 3 blokus ir statyti bunkerį. Ne bunkerio namo. Su F1 atstatė tai normalų greitį, su F2 pagreitinate pusantro karto, o su F3 pagreitinate dvigubai. Kad nebūtų tik nuobodu pagreitinti dvigubai. Tiesiog parneš akmenį namų. Dabar parodysiu, kaip gaminti daiktus. Taip, tai reiktų paimti ir dėti, bet jūs galite tiesiog paspausti 2 kartus ir įdėjus tu padvigubins. Pats darėm keksą. Aš vis kalbu angliškai, tai turėjau minėti kirtiklį.
Matot, tas, kuris turi pike, kirtiklį kasa dvigubai greičiau. Pasidarykime dar vieną kirtiklį. Jis labai naudingi. Taipogi pasidarykime kirvį. Kirvį duosim pagrindiniam daimului, o barinui duosim kirtiklį. Prisirinkom akmens. Dabar mūsų užduotis pastatyti, pradėti išradinėti. Čia išradinėjimo toks lapelis. Čia tas, kad išradinėjate, vis turite daryti daiktus, kad juos išmėgintumėte. Galim pasidaryti kopėčių jos pigios ir naudingos. Bet tik du te turim, tai nedaug. Kertant medžius yra tikimybė, kad va iššoks voras. Jie labai užkensta, nes sunku juos nužudyti iš pradžių. Su pradiniais daiktais jau sunku nužudyti, mes dabar akmens amžiui. Tai viskas pas mum iš akmens. Čia dalykai. Gerai. Sustabdykim dabar viską. Pasidarykim dar vieną kirvį. Šitos pašalinam ir pasidarykim dar dvi kuokas. Pagmatį pabaigim tradinėti. Eits, kad slauga. Duokime jam kuoką ir kirvį. Dabar jūs pradžiai norite pasinaudoti šito burtažodžiu ir išnaikinti va šitos daiktus. Nes iš jų atsiranda zombiai ir skeletai. Ir žinojate prismedžiuoti gyvūnus. Jis yra geras maisto šaltinis ir taip pat gal taip. Va, kaip sakiau, atsiranda skeletai ir zombiai. Va, besteriai ir rodys va visus. Aš kadangi jau biški pražaidęs, tai va, aš jau turiu daug tų. Čia jau antro pasaulio. O šitas knygas patoblins jūsų žmogeliukų įgūdžius. Vaki matys, va čia va įgūdžiai. O mes jau turime 3 žmogeliukus, tai valdiktų kokių gavom, ne. Bet kirtiklį gavom, nusitek gerai. Kai miršta žmogeliukai, jie atsiranda kiek laiko iš naujo, bet jie praranda visus įgūdžius. Todėl mums dabar reikia išrasti, padaryti biškį truputį deglų. Pasidarom dar vieną kuoką. Taipogi patarčiau pasidėti šitą totemą kur nors prie
prie sandėlių jūsų, nes tada galėsite atbaidyti piktasis dvasias. Parodys, kaip jis atrodo. Piktosios dvasios, va. Čia tipo yra kasinėtojų sielos, jos negali pamiršti praėjusio gyvenimo ir stengiasi išmėti daiktus iš jūsų sandėlį. Šitas daiktas jos atbaido. Būtinai, va, toj dvasė. O, puola mum puola. Pasidarykim miškai. Kas ką neturi dabar pasižiūrė? Mums reikia kirvio. Dabar pasidarykime dar truputį deglų. Pakasinėkime, tokia širinė ateina storulis, aišku. Gručiau, gručiau, gručiau. Dabar surinkti smėlę, nu 20 skeletų. Kokolinių. Ne. Mums dabar reikia pradėti šitą nors. Galėtume pastatyti nors paprastą namuką. Garčiausias būdas naudoti šitos, bet ar to pasarysiu deglų. O, mes galime pasidaryti sapklingų deglų. O, man atrodo, jei neklystų taip. Va. Čia tipo iš kaulų ir snarglių kažkur. O mes įvykdėm, dabar mes turime pasidaryti šitą. Du pasidarom, jis pravers. Dar mums reikia, mums reikės kopečių. Kopečius yra geras dalykas. Au, velnė, dabar. Va, čia rodo, kiek laiko lyko iki monstro antpolio. Kulki tas piktasis dvasis. Tvarkui, pasižiūrim, ko net, o jis kiek kirvių turim. Kas to kirvių neatavė. Jam reikia ginklo ir šito kasinėt. Kas
O, vienas, čia dar yra antkapio. Čia kalnas, tai gerai, kad plaukti. Nurenkam kviečius ir... Lietus lieja. Jeigu lietus lieja, ką, jeigu... Ir jūs turite požeminę bazę, kuri neuždengta nuo lietaus, jin gali prisigert vandens. Čia nukasam. Noriu kuo labiau užlyginti vietovę. Pamatysit kodėl. Reikia pradėti ruošti. Duosiu piškiam darbą, teko kas ne. O, pinigą matom, kad rado pinigą. Išžudom. Reikės. Ai, jau daug gyvena. Dabar pirmas tikslas yra kogarčiau sikurti. O. Taipogi patarčia prisieškoti avių. Nes avis labai naudingos. Štengi magija pradžiai pigi, tai... Nu, šiaip nesigit čia magija, bet kuo toliu geresnė magija, tuo intrangesnė, tai... Jo. Dabar mums reikia pradėti kasinėti. Kasinėjimą darysim čia. 5 blokų gylyje. Nes vanduo kažkur nebūna. Būnama dažniausiai. Tikiam, lygi pasim. Ne, čia nebekas. Čia jau blogai. Nes tikėjo, kad bus taip blogai. Žinoma, nebaigė čia dirbti savo darbų. The fuck? Vandon vandens. Gerai, dabar tai. Pulkit, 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 pulkit. Turim kokičių pasiruošti. Neturi nieko. Imk, imk. Imk. Jam aš tikėjau, kad tai blogai baigsis.
Jo, truputį šitį padarom iš abiejų pusių. Kiek jame šnieka nebus, ne, nėra, gerai. Ne, gerai, negerai, negerai, negerai. Negerai, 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 vis kiek, kad tik anksti užpaus. Virvės išmetė. Sai bys, o mediniai šarvai. Šitą gali praversti, šitą gali. Šiau, dinkit namo jūs. Nesikas į šitą batutę. Var, viskas, reikia susirasti geležies. Va, matom geležies, kad yra. Tai čia nemažai jas yra. Taip. Ir taip.
Lamba, kiek varčiau geležies prisiklausti. Velnis. Gerai, mums reikia spinos, bet neturim pakankamai geležies. Tad teks daryti šit. Mes dabar negalime leisti savo taip kasininkai. Taip, taip. Iškart prie reikalo. Reikia kopečių. Kas kad tačiau. Čia nemažai geležies, kiek matau. Dar nėra pakankamai resursų spynų. Onto my turn! Haida! Pakeiskime čia. Aš nemačiau, ką paspaudžiu, tai. Podu pravers, bet geriau, kad čia vakna dėžės parneštų. Čiau. Tik du geležies, what the fuck, ir silverę radau. Ta aukso. Man tik jo resursų nereikia, man reikia geležies. O šis dalykas šiauri užnės, nes jis pradė griaušti po tunelis ir viską jis gali užpulti be to. Tai žiūrė už tas mėgaitis. Čiau, kasam. Nukartam šitą mėgį, pravers. Darom dvi spinas. Darom dar vinių. Vinių labai pravers, tai tačiau daryti, net neskailėt. Spinų irgi reikės, neturėjom pasidaryti. Pasidarom dar vinių. Varo, mums reikia lentų. Staram. Vis. Keturi, penki, šeštini. Jo,
tuos mūsų namus. Taipogi va, jeigu paspausite ant bloko ir paspadinėsite antrą kartą, pakeis tą bloką. Šiuo paspadinėsiu visur, kad pakeistų į lentas. Taipogi, kaskite dar. To, kad pačiau būtų, tai padarys. Šitą pakeičiame čia nukertam, čia irgi pradam susitikti iš karto bazę, iš karto prie reikalo. Opa, kažkas šiek tiek nepavyko, kokast, duokim šitą, duokim šitą. Šio žaidimo susintimą turėtume rasti tarp aprašymo, visą informaciją taipogi. Iškart prie reikalo. Mes galime savo čialoci. A ne, aš taip įsiprontu. Pat jam patrūks medienos, koks medienos. Kur didžiausi medžiai, medžiai nėra, medžiai nėra. Iškart prie reikalo. Čia yra nepramušamas blokas, kad nesunaikinome tipo jūros, nes jis oi tipo. Čia medienos prirankant. Ačiau, 20 minučių belikų į polimą. Ačiau. Kitą epizodą, man atrodo, čia ir baigsiu. O, kiek daug naujų te misijų. Tai, susitiksim kitą kartą. Su jumis čia buvo L2 Gamers, aš jums sakau visą gerą. What the fuck? Perlypo per galvą. Čiau, su jumis buvo L2 Gamers, Paulius. Susitiksim kitą kartą. Čiau. Iki.